galima pasakyti po tokių beprotiškų rungtynių kaip šiandien? Nu, pavadinimas gana taiklus. Šiaip yra daug ir pozityvo, kurio mes turim paimti iš tokių rungtynių. Pirmas dalykas, kada pradėjom pirmauti, specialiai bandėm išmušti iš ritmų. Ir turiu pasakyti, kad su tuo mes nesusitvarkėm. Mes pradėjom per jautriai reaguoti ir visą komandą. Ir tokiu atveju treneris turi kalbėti su teisėjais, ir tenai, o negali visą komandą reaguoti, netgi ten platesnis ratas. Tai čia yra pirmas dalykas. Antras dalykas, buvo tokių elementarių situacijų, kur vėl mes neteisingai sužaidėm ir jau kokius 5 kartus galėjom netgi prie šitos situacijos laimėti tas rungtynės, bet nežiūrint, aš nekalbu apie teisėjimą, nežiūrint viso kito, mes galėjom laimėti, bet dėl to, kad vėl ten kažkur jau pagalvojom, laikas pasibaigė, pagalvojom, galbūt nieko nebus, galbūt duos baudą, galbūt. Bet labai tą gerai mes turim išsianalizuoti, kad tokių situacijų daugiau nebūtų. Matėm, kad abi dvi komandos visgi slėpė vieninų kitų geriausių žaidėjus, ar ne toks buvo žaidimas truputėlį šiandien? Nu, matot, jie yra žymiai vyresni už mus. Ir be abejonės tikėtis, kad jie žais daug laiko draugiškose rungtynėse būtų keista. Dabar, nes čia vis dėlto draugiškos rungtynės. Dabar, kad tai yra komanda, kuri tikrai gali sužaisti labai aukšto lygio rungtynės, tai aš to net nebejoju. Vis dėlto jie turi pakankamai daug gerų žvaigždžių ir gerų žaidėjų. Kadangi mes pasirašinėjom tos kontraktus, kur važiuosim, kokie turnyrai gerokai prieš naujus metus, o tik po to paaiškėjo, kas mūsų pogrupė. Tai be abejo, jau mes turim kažkaip tai žaisti ir ateinančias rungtynės su Brazilija, aišku, neatskleidžiant visų tų kortų. Iš kitos pusės yra kažką labai sudėtinga pasitikrinti, netgi dėl tokio biškį keistoko teisėjavimo. Bet aš vėl sakau, tai buvo didžiulė patirtis mūsų ypatingai jaunesniems žaidėjams. Ir mums buvo šansas dar kartą pasitikrinti, kas yra kas be tų pagrindinių žaidėjų. Tai, kad Jonas Valančiūnas tik 2 kartus metė krepšį, turbūt irgi sako, rodo tai, kad jis nebuvo šiandien akcentuojamas, ar ne? Nu, matot, mes galbūt šiandieną nežaidėm derinių ant tų didelių žaidėjų. Ir ypatingai ant Jono, ant ketvirtos pozicijos. Aš negalvoju, kad jie tam nepasiruoš, nes vis dėlto iki jų mes jau būsim sužaidę porą rungtynių ir, kaip aš sakau, viskas matysis, bet po to, kai jie pradėjo provokuoti Joną vidurį aikštelės, tai paprasčiausiai nesinorėjo, kad jis dalyvautų kažkokiose tokiose susistumdymuose ir paprasčiausiai buvo saugojimas, kad kažkas neatsitiktų. Kalbėjote apie tas emocijas, kurių nereikėjo, tai čia turėjote minį, kai komandos daktaras buvo nuo suoliuko išvytas, ar ne? Nu, dabar mes nekalbėsim kas ką, čia yra mūsų vidiniai reikalai tenai ir taip toliau.